Saulėlydžio režisierės naujausias filmas Raudonkepuraitė. Dieną jis žmogus, tačiau ties nakčiai tampa šiaurę pabaisa. Ir jam reikia tik jos. Labas. Labas. Koks tavo vardas? Patricija. Tai ar smagu čia tau vakarėlėje? Taip, smagu čia vakarėlėje. Ką jūs veikiat čia su mama? Atėjome pasižiūrėti, kas vyks. Aišku. Žiūri mama per televizorių, kai rodo? Taip. Graži mama, ar ne? Taip. Ir tu tokia nori būt? Taip. Ir sakyk, ir jinai ir bus. Taip yra, bus. Nu, šauno, kiek tau metukų? 4,5. Nu, puiku. Skaisė, ar dažnai atsiveda dukrai vakarėlius? Aš kaip nematėm anksčiau. Iš tikrųjų, kartą, retkarčiais, aišku, galbūt tokie vakarėliai nėra skirti su vaikais, ar ne, bet, na, aš manau, kad jinai prie visko pritampa ir tai nėra labai blogai. Galbūt visi tėvai pasakytų, nu, pačiai su vaiku ateina, bet aš nematau jokios problemos, tegu vaikas, sakomai, žiūri, mato ir... Plečiasi akiratis. Ir panašiai. Visai mama žodžiu. Nu, žodžiu, beveik taip.